Visą tai, ką mes girdime, žodžius, muzika, sudaro atskiri garsai. Garsas – tai dalelių virpesiai, tiksliau virpesių bangos. Schematiškai bangas galima pavaizduoti taip. Bet kad susidarytų garsas, neužtenka vienos bangos. Reikia daugybės bangų. Ir tada mus užlieja. Muzika. Kas tai? Dažnai manęs klausdavo ir mano atsakymas visada būdavo toks pat. Nežinau. Ir tikrai niekada nežinodavo, ar muzika tai tik tai, kas sukuriu savo balsu, savo pirštais bėgančiais fortepiono klavišais. Ar tai visas mano gyvenimas, mano pasaulis, o gal tai aš? Tačiau kodėl vieni žmonės kuria vienokius garsus? Jis išėjo žemės savo. Ji buvo jauna dainininkė. Be muzikos į gyvenime daugiau nieko neturėjo. Ir niekada nesusimąstė, kodėl. O kiti žmonės kuria visai kitokius garsus. Jis? Jis buvo kylanti žvaigždė. Pianistas. Publika jį mylėjo. Kaip ir ją. Turbūt likimas juos suvedė. Bet tą kartą jų žvilgsniai tik prasilenkė. O likimui to nepakako. Ir jie vėl susitiko. Šį kartą buvo nebe žvilgsniai. Tai buvo muzika. Savo meistriškumo paversti tobulumu. Toli, sakė grįšiu, bet tai buvo melas, teikiantis viltį ir gydantis skausmą. Jie nebesusitiko. Ir tik dabar galiu atsakyti į klausimą, kas yra muzika. Tai buvo viskas. Mano likimas, mano meilė ir gyvenimas. Muzika – tai aš ir visas pasaulis. Galima teikti, kad muzika atspindi žmogų, jo sielą, kad muzika gal net daugiau nei mokslas, ji visur.